Mielas ponios, gerbiami ponai, kolegės, kolegos, bičiuliai. Valdovų rūmų muziejaus bendruomenės vardu sveikinuosi su jumis Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijoje susirinkusius į šį ypatingą istorijos, kultūros ir muzikos vakarą. Šio renginio tema iš tam tikrą prasme iš dalies buvo apibrėžta muzikos kalba, kurią neabejoju kiekvienas iš mūsų supratome. Žymi Lietuvos pianistė, romantikų kūrėjų muzikos atlikėja, Šviesa Čepliauskaitė, skambino Mykolo Kleopo Oginskio polonezą, atsisveikinamas su tėvyne. Šį vakarą turėsime daugiau progų ir malonių akimirkų gerėtis ir mėgautis nuostabiais polonezais, tačiau kalbėsime, darysime mintimis, diskutuosime ne apie muziką. Tikrasis renginio kaltininkas, prieš 249 metus gimęs ką ir skambėjusio polonezo autorius. O geroji žinia, šiandien mes visi susibūrusi, reikšmingas Lietuvos mokslo ir kultūros faktas, liudijantis, kad įvairiapusiška, spalvinga, prieštaringai nevienareikšmiškai vertinta ir dar deramai nepažinta Mykolo Kleopo Oginskio asmenybė, pagaliau sulaukė svarbaus istorijos tyrinėtojos žvilgsnio. Prieš kelias savaitės dienos šviesą išvyko mūsų monografija ir istorinių diplomatinių šaltinių publikacija Ramunės Šmigelskytės Stukienės knyga Mykolas Kleopas Oginskis, politikas, diplomatas, ministras ir jo pasų kolekcija. Tad pokalbį šiandien ir pakvietėme šios knygos autorę Ramunę Šmigelskytę Stukienę. Taip pat profesorių daktarą Aivą Tarakauską, Lietuvos edukologijos universiteto direktorių. Rinavo kunigaikščio Oginskių kultūros istorijos muziejaus direktorių, gerbiamą Vytą Tarakauską. Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos pirmininką daktarą Romą Pakalnį. Lietuvos edukologijos universiteto leidyklos direktorių Joną Balčiūną. Ir Valdovų rūmų muziejaus direktorių daktarą Vydą Dolinską. Turbūt nesuklysiu teigdama, jog dažnas lietuvis paklaustas, kas sukūrė visiems pažįstamą polonezą, nedvejodamas įvardytų jo autorių. Tačiau į klausimą, ką žino apie Mykolą Kleopą Oginskį, atsakytų nedaugelis. Geriausiai atveju kartu, jog tai garsus romantizmo priešaušrio kompozitorius. Tad ir kviečiu jūs šiandien taip gausiai susirinkusius šio vakaro metu iš arčiau pradėti pažinti Mykolą Kleopą Oginskį kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštijos pilietį, kaip valstybininką, kaip politiką ir diplomatą. Pagaliau kaip žmogų, kuriam teko išgyventi itin dinamišką ir sudėtingą istorijos virsmo epochą, būti dramatiškų ir lemtingų 18 amžiaus paskutinių dešimtmečių įvykių sukūrėje. Pristatymo monografijos autorė yra žymi, aktyvi ir stebėtinai nebijau šito žodžio produktyvi 18 amžiaus LDK politinės, diplomatinės, socialinės, administracinės ir mentalinės istorijos tyrinėtoja. Daugiau kaip prieš dešimtmetį išleidusi monografiją apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės konfederacijos susidarymą ir veiklą 1793-1993 metais, ji toliau nenuilstamai triūsė istorijos paruose, rengdama tarptautinės konferencijas ir jų medžiagos publikavimą, skelbdama straipsnius ir knygas. Ramunė buvo 2010 metais pasirodžiusio mokslinio straipsnių rinkinio kunigaikščiai Oginskiai Lietuvos istorijoje kultūrinės veiklos pėdsakai sudarytoje. Prieš kelis mėnesius sveikiname ją ir kolegės su nauja knyga apie Povilą Ksaverą Bžostovskį ir jo įkurtą Paulavos Respubliką. Todėl dabar norėčiau pasiteirauti autorių.
autorės, kaip ir kodėl į jos mokslinį akiratį pateko kita aiški ir prieštaringai vertinta asmenybė Mykolas Kleopas Oginskis.